O dabar prasidės maksimalių išbandymų metas. Pareina Tautvydas po karvių melžimo. O aš dar verkiu, kad pas mane problemų su prūdu. Sveiki kolegos, turime pilną fūrą, tai yra 90 kubinių metrų šviliaus. Turim mini traktoriuką su štai šituo mini kaušiuku. Tai kaip jūs galvojate, ar man pavyks su šituo mini kaušiuku suvežti va štai šitą krūvą šviliaus? Nu, aš manau, kad nepavyks, bet pažiūrėsim, kaip čia bus. Varom pabandyti. Durpes mums reikia vežti pam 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 į štai šitą vietelę. Ir taip pat durpių reikia užvežti į pusę štai šitos tranšėjos. Šitą tai tikrai pamėginsim užsipildyti su traktoriuku, neįsivaizduoju, kiek čia man tų kaušų reikės atvežti, nu, bet va toj nuvažiuosim, pažiūrėsim, kiek užsipildys tranšėjos, jeigu aš vieną kaušą čia įversiu. Aišku, jeigu aš matysiu, kad čia atvažiuoju 10 kartų ir tai mažą trupinėlį užsipildau, nu, tai tu bus neverta man čia važinėti ir reikės kažką kitą galvoti, nu, bet aš tikiuosi, kad užsipildysiu šitą gabaliuką. Beje, čia yra išvedžiota laistymo sistema, tai apaugus žolėm. Tai dabar reikia ištraukti į žolių tą laistymo sistemą, tuomet užversti švilių, užties plėvelę ir pasodinti šilaugės. Kol dar nepradėjau vežti, komentaruose parašykit, kaip galvojat, kiek čia užsipils, kai tą vieną kaušiuką įvešiu, kažkas užsipils ar niekas neužsipils. Tai šitai atrodo suvertus vieną kaušą. Nu, pamėginsiu dar porą kaušų atsivežti, bet pagal paskaičiavimą čia reikia 30 kaušų, kur baigėsi šilaugės, kur tvarė labai mažai vietos. Jeigu aš čia su dalytuvu atvažiuosiu, nu, tai jisai be šansų, niekaip ne, čia neužsisuks dalytuvas, nei kaip. Labai didelė liūtis būtų, tai dabar švilius yra toksai šlapias, tai netaip stipriai limpa. Na, bet va, truputėlį yra. Daugmaž su kastuvu prasilyginau ir man trūksta vieno, čia dviejų, trijų, keturių, penkių. Tai vieną turiu atsivežęs, tai reikės dar 4 reisus padaryti. Gabaliukas baigtas ir dar užtempiau laistymo sistemą, dabar viskas įjungta, kadangi lieju šilaugės, tai tegul liesi, durpi mirksta. Ir šitam gabalėlyje tilps 25 šilaugės. Tam gabaliukui suvežiau štai tiek šviliaus, na iš tikrųjų ne tiek ir mažai, kaip 25 šilaugiam, tai šviliaus susivežė net nemažai. Galiu jau atsakyti klausimą, kurį uždavėjau vaizdo įrašo pradžioje, tai ar įmanoma suvežti su mano traktoriuku 90 kubinių metrų šviliaus? Atsakymas yra ne, neįmanoma. Na, su tokiu kaušu tai tikrai neįmanoma. Ta prasme, aš čia sakau ne apie save, o apie traktoriuko kaušą. Suvežiau tą gabaliuką mažiuką, užpildžiau ir tam sugaišau 3,5 valandos užvežti tą gabaliuką. Taip kad suvežti visą šitą paskaičiavau, man reikėtų apie 16 valandų. Nu, tai nėra taip jau visai neįmanoma, aišku, 16 valandų, bet čia grynu vežiuojimu būtų 16 valandų. Bet neverti yra tie pinigai, kuriuos aš sutaupysiu, tų 16 valandų darbo. Taip kad ieškosim teleskopinio krautuvo ir viską bandysim padaryti per porą valandų. Na, bet vis tiek išbandyti reikėjo, nes nu, norėjusi sutaupyti tuos pinigus, kuriuos išleisiu tam teleskopinio krautuvui. Na, ką padarysi? Na, aišku, galbūt sakysi, tai čia taip aišku buvo. Na, taip, turbūt, kad tai buvo aišku, bet vat, vis noras sutaupyti tuos pinigus. Na, tai pabandėm, pavažiuojam ir pamatėm, kad to padaryti neįmanoma. Aišku, tai jau pasimatė, kai tik nuvežiau patį pirmą kaušą, išpyliau, kad išpyliau tą kaušą. Tai ką ten toksai mažiukas kauburiukas įsipylė. Tai viskas pagal planą, tikiuosi kitą savaitę šita šviliaus krūva bus dingusi. Na, tikėkimės, laikom, ką čia laikom, kaip tai vadinasi, nežinau, palauk, kaip špyga atrodo, šitai, tai, ne, špyga, nereik laikyti, ką reik laikyti, šitą reik laikyti, pamiršau, kaip vadinasi, kaip šitos vadinasi daiktas. Tai laikom, kad, nu, tikėkime viskas bus gerai ir aš tikiuosi, kad man pavyks gal gauti iš ūkininko šitą krautuvą iškart su vairuotoju. Tai būtų man idealiausias variantas. Jau liko mažiau negu vieno fūra, nes aš jau kiek suvežiau va gabaliuką,
Tai manau, per porą valandų mes čia tikrai suvežtume su tuo džysi. Bet dėl to teleskopinio man truputį neramu. Į šitą tarpą tarp stulpų ir tvoros tai tilps. Bet va čia gale, vėliau jisai turės vis tiek atblos tuomet atvažiuoti. Tai dabar ta tuščia tranšėja yra va šita, kur labai stipriai apžėlusi, tai aš jos nepjoviau čia dabar visus metus laiko. Durpių užpilta yra kažkur tai iki beveik pusės tos tranšėjos viskas yra užpilta. Bet reiškia, iš čia turėtų atvažiuoti, užsisukti, čia važiuoti apžergęs ją ir tuomet išpilti. Ir tuomet turėtų atblas grįžti ir čia vėl atblas išvažiuoti. Turėtų tilpti. Bandysiu prašyti pirmiausiai va štai šitą teleskopinį krautuvą kaip tik va, kur važiuoja kaiminystai, tai galbūt galės padėti kaip ir aną kartą, na jeigu ne, tai ką darysi, teks nuomotis iš Ramirento. Su tvenkiniu seniai matyti vaizdai, tvenkinys dabar jau pilnėja visą laiką, vandens gruntinis lygis turbūt kyla, tai manau drąsiai galima įleisti kažkokių tai žuvelioko, šiais metais truputėlį pabijojau leisti, nes sakau, kas čia bus, jeigu tas vanduo man visai dings, tai kas patos tom žuvim pasidarys, na bet kaip matom, vandens niekad taip jau kritiškai nesumažėjus, jis mažėjo, bet taip, kad jau visai baisiai būtų sumažėjęs nebuvo, o dabar jis iš viso pradėjo didėti, tai manau galim drąsiai kitiem metam kažką įmest. Tik reikia pasiskaityti, pasižiūrėti, pasidomėti, ką man čia reikėtų dabar įleisti ir kiek man čia reikėtų ko įleisti. Ir dabar, kadangi pakilęs gruntinio vandens lygis, aiškiai matosi, kad tvenkinys dabar pastoviai pildus, yra skirtingus vietose gyslos ir iš tų gyslų vat, pastoviai bėga vanduo. Na, o šitam gale tai jau taip pat akivaizdžiai matosi, čia iš viso visas vat, tas vat, didelis kraštas yra visas šlapias, tai čia vat, vanduo irgi iš čia, visur vat, bėga į tvenkinę, beje irgi vat, matosi, jeigu aukščiau prieisim. Jau irgi. Vėl nežinau, kaip jums vaizdas per kamerą, bet taip pat, jeigu va čia pasižiūrėsim, tai matom, kad pastoviai į tvenkinį pildusi vanduo ir čia pildusi srovelį vandens, va ten aukščiau, jeigu pakelsim, irgi pildusi srovelį vandens, ten irgi pildusi, ten irgi ir iš viso šito krašto vanduo pildusi. Vasara, kai buvo sausra, tai čia irgi visur buvo sausa ir nieks nesipildė, nu tai dabar, aišku, prilyjo nemažai, vandens lygis pakyla ir, aišku, akivaizdžiai iš karto štai ir visam tvenkinį taip pat vandens lygis kyla. Jei kartais pamiršu, tai priminsiu, sausmedžių agrotekstilė užtiesta, laistymo sistema ištemta ir šiandieną ką darysim, tai pjaustysim skiles. Skiles darysime kas 80 cm ir darysime tiesiai po skilutim, kad būtų, nes čia ne taip kaip šilaugiam, laistymo sistemą išvedžiuojam ant viršaus. Beje, jums gali pasirodyti, kad viskas čia vyksta pakankamai lėtai. Ir jūs būsite teisūs, čia tikrai viskas vyksta pakankamai lėtai. Reikia suvokti, kad ūkis yra mano darbas po darbo ir dar po kito darbo. Aišku, taip, aš svajoju, kad aš gyvenčiau iš ūkio ir mano pagrindinė veikla, kurią aš užsiemu, būtų ūkis. Tai yra mano tokia svajonė, aš to labai noriu, aš link to einu ir tikiuosi, kad vieną dieną man tai pavyks, bet šiuo metu taip nėra. Pirmiausia, aš atliku darbo užduotis, nes tai yra, aš iš darbo gyvenu ir visgi tai yra mano pajamos, iš kurių aš išgyvenu. Taip kad kol nebaigti yra darbo darbai, tol aš į ūkį eiti negaliu. Toliau antroje vietoje dabar visgi yra užsakymai, tai mes su tautu dabar, kai turim tuos užsakymus, negaliu žmogui pasakyti, kad žiūrėk, aš tau dabar negaliu padaryti darbų, kur tu man pasamdėjai padaryti, nes aš dabar turiu pas save išvežt durpes arba supjaustyti agrotekstilę. Taip neišeina. Tai pirmiausia darom tuos užsakymus, tai visą praeitą savaitę atvėrėm tvorą pas kolegas ūkininkus. Toliau kitą savaitę važiuojam, pavyzdžiui, pas kitą kolegą vesti laistymo sistemą. Tada pjauti agrotekstiliai skiles. Ir, nu, kaip matot, tų darbų yra, taip kad kol nebaigti darbai, ūkis stovi pas mane. Toliau, taip pat reikia nepamiršti, kad aš dar šiuo metu darau 3 internetinės svetainės. Tai vėlgi, jas reikia padaryti, aš laiko temti iki begalybės negaliu. Aišku, ateityje reikės kažkokių tai darbų atsisakyti ir, nu, negalėjau aš tiek darbų apimti vienu metu. Tiesiog dabar to padaryti negaliu, nes iš ūkio pajamų negaunu. O į ūkį dedu pinigus. Tai reikia taip pat suvokti, kad paramos, kurią jūs pasimsit, net pusėj ūkio padaryti neužteks, taip kad kitą pusę reikia turėti savo lėšų, o tas lėšas reikia uždirbti. Ir už tai, aišku, tas startas ūkio yra tikrai nelengvas ir tikrai yra sunkus. Tai dabar drąsiai galiu pasakyti, kad šiuo metu dirbu daugiausiai savo gyvenime, kiek esu kada dirbęs, o pinigų turiu mažiausiai. Tai nes, nu, visi pinigai visgi dingsta čia, viskas į ūkį ir dar nebuvo tokio mėnesio, kad ūkis nereikalautų pinigų. Ir tų pinigų ne tai, kad ten po 100 ar po 200 eurų reikalauja, o sumos yra tikrai nemažos ir, na taip, kol tas ūkis nebus sikurtas ir iš jo pajamų negausiu, tai bet kokiu atveju viskas, ką uždirbu, bus sudedama būtent čia.
Nu, bet visų startas yra toksai sudėtingas, kad dabar irgi, va, kaip pagrindė mes tuos darbus, kai atliekam su tautudu, tai mes pagrindė dirbam su jaunaisiais ūkininkais, taip pas visų situaciją, dabar kaip žiūrė tokia pati, pavyzdžiui, paskutiniai žmonės, kur tvorą atvėrim, tai iš viso gyvena Vilniui, ūkis yra Kaune, tai baigia darbų žmonės, Vilniui įsivaizduokit ir po to turi važiuoti Kauną, ten ūkiai dirbti, taip kad startas visiems yra iš tikrųjų sunkus, na ir jį reikia kažkaip atkentėti ir tikėtis, kad tikimės, tikiuosi ir viliuosi, kad ateityje viskas bus gerai. Ir galėsim mes kažkada tai įgyvendinti savo svajonę ir gyventi iš ūkio. Tikėkimės, jog reikia tikėti svajonėm ir galbūt jos išsipildys. Ar ne taip, ar ne mano taip. Ar geriau visą savo laiką prageimint ir serialus pražiūrėti. Aišku, su mielu noru aš pražiūrėčiau, bet dabar kaip tik pradėjau, visgi turiu laiko dar serialam pažiūrėti, tai pradėjau kaip tik žiūrėti dabar One Piece, tai nu tikrai geras serialas, jau seniai kažką tokio neblogo mačiau ir nu tikrai geras serialas, tai jeigu nematėt, rekomenduoju pažiūrėti One Piece, visos serijos aišku įkeltos, tai va kas man labiausiai patinka Netflix'e. Visus serijus įkeltus vienu metu. Bet kaip tinku, tai tuomet jau aš sustot nebegaliu ir varau iki antros nakties, kol nulūžti, jeigu gerą serialiuką randu. Šiandien vieną vagą padariau, dar galėčiau pjausyti ir toliau, bet turiu truputėlį darbų dar namuose, tai liko dar 4 vagos. Na, manau, per savaitę tikrai turėčiau susitvarkyti, na, o kai išpjausčiau, vaizdas atrodo štai šitaip. Kampas jau užtvertas, tik tai dabar problema yra ta, kad tikėt babytis negalės įskrist per nestvoro užtverta, kaip jos dabar gaus skrist aplinkui. Reiktų gal vartelius saugus padaryti, kad nu, jos galėtų kažkaip į vidų patekti, nes tai dabar užsitvėrė tvora, tai vargšys bitės nebegali patekti į vidų. O dabar prasidės maksimalių išbandymų metas. Nes čia yra kampas belen kokių dydžių per kamerą, kaip ir turbūt niekada nesimato, bet čia kampas, nežinau net. Dar iš apačios pafilmuosiu, gal taip geriau persiduos kampo didumas, va, kur tau tas eina, o kur aš stoviu. Ir kaip atrodo šitas kampas. Na, o paskui ten daug maž nuo vidurio jau kaip ir normalėja, bet čia tai tikrai be šansų, va, jeigu jūs vaizduotumėte, tai va, tokių kampų eina visas šitas mažalnumas. Panikuoju, tai laikysiu visą traktorių iš šono. Aišku, ašgi labai kietas tai išlaikysiu. Jeigu neapvirs, tai čia tik mano dėka, nes aš išlaikysiu traktorių visą. Na, sakiau, čia bus easy. O tautis, kad panikuoja, kad panikuoja. Sako, virsim, virsim. Ramiai visiškai. Na ką, tvora stovi, atrodo jau kaip pasienio ruožas. Tai dabar jau čia taip paprastai nepraeisim. Liko tik paskutiniai vartai ir daugiau viskas bus done. Tinklas stovi, atrodo įsitempė tikrai gerai visur. Visas įsitempęs, viskas tvarkoj. Tinklas žiauriai storas, su tokiu storu tinklu dar nedarim niekad, nu labai labai storas tinklas, tikrai net neina su repliu nukirpto viršutinio. Šiaip visi kiek tvėrim tai daro arba su light arba su medium tais tinklais, tai šitas yra storesnis tinklas, čia labai storas tinklas, bet tą storą tinklą atvert lengviau. Tai jisai taip pakabini ir kabo gražiau, tas kai su to light veri, tai tempi tą tinklą, tai tempi, jisai toksai, nežinau, vienai viršus tempiasi, apačia kitaip tempiasi, o tas toksai storas, tai tai pakabini praktiškai, jis ir be įtempimų gražiai kabo. Vėl idealiai. Vėl reikia padaryti, kaip to tu sako, idealiai. Idealiai. Mes jau sugalvojom savo šūkį, sakėm, kiek ten 5T. Tomas, Tautvidas, tveria tvorą tvarkingai ir tiesiai. Tiesiai. 6T. Tobulai. Tobulai, 7, tai da. Kokių dar žodžių iš raidės, žinot. Palada pastarytum šitos. Ne. Prigalvosim. Taip, tai dar šitie liko ir paskui ten laukia didieji vartai, bet didžiosios vartus jau betonuosim. Galim vėl viską gražiai atsirakinti, išeiti lauką, grįžti atgal, užsirakinti. Kaip įvertintumėt vartelius numeris 2? Numeris 1. Man atrodo, Tautvidas mane apgavo. Jisai sakė, kad duobė kas yra sunkiau, negu cementą nešti. Tai aš cementą nešu, o jis duobė kasą. Nešiau čia daugiau negu myglėjau.
Tai tau atsidžiūrėngė sako, kai jeigu atsimenu tavo satinį, šiek kaip myglę per tiltą pernešį. Ruošti, aš tave mokinu, tu nesupranti. Ai, treniruoti. Tau atsidžiūrėngė jau praėjęs, jau vedė žmogus jisai. Pareina Tautvydas po karvių melžimo. O, bitkė dar pavarė biškė. Pieno parneša. Ai, akmenų, žiūrėk, žmogus akmenų parneša. Kur tu matei, kad žmogus akmenų parneštų? Mano eilė su kibiru padirbėt. Einam vandens ieškot ir sakė vandens iš prūdo. O aš dar verkiu, kad pas mane problemų su prūdu. Na, matom, yra žmonių, kur turi didesnių problemų su prūdu. Gerai, varom vandens. Oi, blemba. Čia košima kalauši, man atrodo, yra. Eik, kai aš ten to vandens pasiemsiu. Na, reiks eit per 10 kartų tokie čia reikalai. Suvešim tą švilių, pasudinsim šilaugių sudinukus. Šiltnami jie taip pat yra, turėtų čia viskas užtekti. Ir kaip ir viskas, projektas bus įgyvendintas. Ai, nu tai paukščių tinku, tik tais dar ne, nes pagal projektą aš dar paukščių tinkus turėjau padaryti, bet nu tai man dabar dar kitų paukščių tinku, dar ne kitie metam, o dar kitie metam tik tais reikės. Ir bet kokie atveju pinigai projektų tai jau seniai pasibaigė yra, tai pasibaigė, kai iš vilių nupirko. Visi pinigai, ką gavau projektų, tai iš vilių išėjo, visą kitą jau už savo pinigus teko daryti. Tai visi pinigai jau seniai yra pasibaigę. Tai galiu, manau, tą projektą pridavinėti, nes. Ir be to paukščių tinklo. Nu, turbūt, aš taip įsivaizduoju. Ar man reikia būtinai tą paukščių tinklą dabar padaryti, jeigu jisai ten buvo ir šitas į tą projektą. Tai jau nežinau, dabar tą reikia dar dalyką kažkaip tai pasiaiškinti. Reikės gal parašyti laišką jam ar dar ką. Ir mano pabaiga kaip ir yra 24 metų gruodžio 31. Nu, bet aš norėčiau priduoti iki šių metų gruodžio 31. Ai, bet nu, tai dėl tų mokslų dar tiksliai. Tai vat, ai, tai man dabar tik tais gali viskas užsitęsti dėl to, kad aš dar nebaigiau tų kursų, neišklausiau visų, nes ten belen kiek valandų reikia išklausyti, aš dar net pusės neturiu surinkęs. Tai dabar reikia pradėti vėl toliau tų kursų dairytis, ieškoti, nes dabar mėnesį laiko nedalyvavau niekur. Ir reikia būtinai tos kursus pasibaigti, nes kol nepasibaigsiu kursų, tai aišku, projektų taip pat pabaigti negalėsiu. Tai tiek šiam kartui, ačiū, kad žiūrėjot, susitiksim po savaitės, iki visiems ir kitą savaitę jau galbūt galėsime padaryti apibendrinamąjį vaizdų įrašą, kiek kainavo visas sausmedžių reikalas tas. Nes už sudinukus jau kaip ir sumokėjau, tai tik tais dar liko, tai daugiau kaip ir išlaidų jokių nebeturėtų būti, nes laistymo sistema jau viskas, agrotekstilė viskas, sudinukai viskas, tai liko tik tai darbas. Na, o darbas, kadangi nemokamas, nes darbą darys va štai šitas žmogėlis uždyka, tai manau, galėsim kitą savaitę padaryti apibendrinimą. Tai va, kiek man kainuos pasudinti 600 sausmedžių krumelių.